kokie sunkumai yra dabar? Šiandien aš parašiau laišką Seimui. Ar skaityti visą? Labai ilgas laiškas. Jau. Galų gale. Jau. Prašau. Jau. Jau. Ar teisingai galvos? Pakelkit, prašau, rankas. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas. Jau. Kažką tai jau. O kaip jums atrodo, ką aš darau? Ant mano darbo stalo jau gulė. Renatas Mailytė. Vakur skandalas. Vakur skandalas. Kas yra be nuodėmių dabar Lietuvoje? Kas? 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 I kitas? Kitas. Ką tai reiškia? Tai reiškia... Kažką tai Dankus, kažką tai... Jau. Ir nebijau jums kalbėti. Ar kažką tai. Bet aš norėčiau galbūt akcentą pasakyti. Jeigu būtų galima. Klausykit. Yeah. Ir of jau. Of jau. Kažką tai. Jau. Of jau. O. Ant mano darbo stalo jau gulė. Jau. Sigutis Jačėnas. Užlipė ant uodegos. Aš kažkur tai viršuje. Sigutis cypė, rėkė, šaukė. Priešinasi. Ir susijungė. Sudėktinė limuzinė. Sudėktinė limuzinė. Jau. Mano principas buvo toks. Kažką tai jau. Aš noriu pasakyti. Sakei. Ir galų gale. Jau. Kaip skaudu, skaudu. Kaip bus skaudu. Jo. Jau. Ką man daryti? Patikėkit manim. Ką padariau? Aš turiu tris draugus. Tai yra mano draugai. Paulauskas, Brazauskas, Borisovas, Uspaskichas, Medelinskas. Galėčiau taip vardinti ir vardinti ir vardinti. Jau. Padariau ir nejaukų. Moterim dvigubai.